truputį ne mūsų, jeigu ir mūsų žaidimą, tai truputį per daug buvo banguotas žaidimas. Antram kelny, kaip turbūt žiūrovai visi matė, buvo didelė dobė, kur buvo net rezultatas išsilyginęs ir merginos truputį sutriko, buvo daug klaidų, perdavimo, neįmetimo į vartus. Tai va tiek. Šitą komandą pažįstame ir jau buvom iš anksto paruošę gynybos sistemą, kad ją sustabdyt, bet kaip matot, ne visai pavyko. Ar tai svarbus startas Europos taurės varžybose, kokie planai tenais? Tai be abejo svarbu. Dar šiandien rytoj turi išaiškėti mūsų varžovės Europos taurės. Tai be abejo svarbu, mes ruošėmės tom rungtynėm ir gyvenam tuo. O kaip bus pamatyti, sužinosime varžovės rytoj savo. O Lietuvos lygoje be SM Tauro kolegijos dar kas nors gali mesti rimtesnį iššūkį šių metų čempionate? Prieš visas komandas reikia ruoštis, prieš visas kovoti, kadangi kai tik atsipalaiduoja žaidėjos, tai ir vyksta klaidos, vyksta tie lemiami momentai. Kartą finale su joms susigrumti praėjusiais metais čempionate, kaip žaidėm. Buvo atkakli kova, tai taip pat negalvom, kad bus paprasta ir šį kartą žaisti. Tai tiesiog tikrai buvom nusiteikę, kad ir jos kovingai bus nusiteikę. Visada grįžti savo tėviškę yra malonu. Tai aišku, yra visą laiką tas ilgesys. O po tiek metų grįžti ir žaisti toj pačioj aikštėj, kai žaisdavo vaikystėje, tai tiesiog daug prisiminimų kyla. O Lietuvos lygoje šiemet vėl nesutiksite savo lygio? Nu, nemanau, pasižiūrėkit, kaip šiandien žaidėmėm, buvom tikrai Iskono komanda stipri, tiesiog gali būti visko.